visas rungtynės žaidė. Vieną klaidą nulėmė visas varžybas. Abidu. Padarysi, 11 metrų baudinį. Spėjai, į kurią pusę mušo, ar suregavai? Maladės visus. Tikrai spėjau, bet 11 metrų nieko nėra vertas, kad dinės pralaimėtas, kas iš to. Įrašysi lentelį, kad 11 neįmušo. Rungtynės reikia laimėti ir gali ir įmušti tą 11, galim geriau būti net 2-1 laimėję, būtų įmušę tą 11. Bet... Nieko čia nereiškia tą 11 metrų. Čia... Nepadėjo komandai atsibusti. Kuri lydėjo va, praeitas rungtynės mūsų. Šiandien turėjom dvigubai daugiau progų ir neįmušom ir po tos galvojom, jau atėjo laikas, kad reikia mušti įvartį. Ir pritrūko to šalto kraujiškumą. Būtų dar atsidarę, dar būtų dvi progelės. Ir mes truputį neįvykdėm numatytą braižą, kad prilaikyti ir truputį atsivėrėm, žodžiu, atsivėrėm tos tris momentėlius, kaip jie suklydo. Labai abijotinas 11 metrų baudinys, labai abijotinas ten nugaros stumė žmogus ir bet čia teisėjo, sąžinės. Bet, žodžiu, be kompromisinė, kurioje pritruko fortūną. Kaip vertinant varžovus Žalgirį? Stipri komanda? Varžovas, kaip ir jų parodo lentelės vietą. Stiprus varžovas, bet kaip ir minėjau praeitą kartą, kad su šiais varžovais turi ir kautis, ir ne tik tai kautis, bet ir laimės. Pirmas komentaras, gal sakyt, būtų, kad labai nervingos rungtynės buvo, kadangi gal būtų kitaip atsitikę, bet nedavė aikštės kokybę normaliai žaist. Buvo labai daug dvikovų, buvo tokios rungtynės, kur sakyčiau, gal kova laimėjo, kadangi bet pagal visą eigą aš manyčiau, kad susikuriant tiek progų, kurias neišnaudojom, tai aš manau, kad pelnytai ir laimėjom. O kaip vertina Šiaulių komanda? Šiaulių komanda matosi jauna perspektyvi komanda, kuri nenusileidžia nei vienam kvadratiniam metre. Ir aš manau, kad ši komanda turi daug perspektyvų.